Hello, girls and guys. My name is Darko, and you must subscribe this channel. Thank you. Nu va, šiek apsirengę, visi įrangėlė, turim karabinus, Renaldas pasirūpno, kad kiekvienas turėtų iš mūsų, batį taip pat special, bet tik tais 3 poros, tai aš su savo varau, gal čia gyvensiu. Tai yra 2 maršrutai, per kairę, per dešinę stačiau, tai mes varysim per dešinę, ten ir yra trosai, sakė, kaip nors, a ne? Be abejo. Be abejo. Ką, norėjai, kad padaužyčiau. If you're experienced, I heard. Yeah, we have. Okay, then you can pay him and then you can pay. How much will be? We have our own equipment. Cena je 50 € po osobi, ako idu s mojom opremom sami 40, ako idu sa svojom opremom 30. Aha. Since you have your own equipment, then it's 30 euros per person. 30. It's 50 euros per person, yes. If you don't have any equipment or anything. And then we can go alone? Yeah, 30 euros. Yes. My Ferrat here, my Ferrat Kotor. It's worth it, I can tell you. New country. Up there. This way? New country. Yeah. Lithuania. Oh, so cute. Lithuania. Tai gali čia būti kalnas, tiesiog šis galvoja. Kalnas, jis taip pat yra. Jo, būna, kad tu įsiperki šitą valstybę, su mamoji, tarkim, 100 metų už 1 eurą. Ir tu ją prižiūri, viską. Žodžiu, nugrėžė nuo mūsų 100 Nes tipo jo vieferatą susimokėjom. Bet ir tai sutaupėm, nes turim įrangą. Jo, nes su įranga šiai 50 eurų žmogui. Tai būtų buvo 200 su įranga. Jo, su įranga būtų 200. Bet tai kosmos, o ten jeigu 100 per žmogų. Normalu, tarkim, mano vieferatą 105 eurų, o ten dar su kajakinimu, dar kažkas, daugiau dalykų įeina to perė. Tai sakė, prasidės ir trosai. Kaip ir startas. Ne, man čia duonui bus ką veikti. Jo. Ten nakvojom. Aš jums pas ir sunė buvo su dronu. Va, startas. Ok. Ok. Kaip jos orno? Panašiai ir buvo, ne? Aš kaip suprantu. Ja. Tai jis dana. Tik be virvių. Jugnikalni, kur kokio aurimas buvo toksai statumas, tik be virvių. Panašiai. Nu, biškį buvo polinkio, bet be apsaugų, jo. Ką? Nu, stačiai?
paskui girdim Renaldas. Gali ir pafilmuoti dabar. Čil! Jiem gaurime už troso, ne už akmens. Jo, matau. Viskas kontroliuojama, atrodo. Matai, ne, aš čia saugiau jaučiuosi negu ant tos šokti vandenį. Aš čia žinau, kad man čia nereikia šokti, o ten žinau, kad reikia šokti. Nu bandom, užlipom, pasifilmavom, pasifotografavom, laikas žemyn leistis, jau ir taip po dviejų, dar kol nusileisim, šoksim iš karto automobiliukus ir į kelią trauksim, nėra ko laukti, dienas trumpos, 8 jau stemsta, tai reikia nuo Vieferratos nusileisti, dormitoro, Vieferratą, nežinau kiek šiandien dar kilometrų įveiksim, bet smagu, kad pavyko užkopti. Patirtis tikrai faina. Faktas, tikrai lengviau negu ugnikalniai. Ir saugumas kur kas didesnis. Tai net nelabai lygintini dalykai, nes visiškai kiti principai ir panašiai, bet pojūčiai tikrai geri. Na, dabar svarbiausia saugiai ir nusileisti. Renaldo jau dedas šalmelį. Bandysim. Čia vėjas didesnis negu viršui. Na viskas, grįžom į parkingą. Automobiliukai stovi. Kompanija irgi leidžiasi. Super. Fainai buvo. Toksai čilas. Smagi atrakcija. Niekas nesusižeidė. Viskai rankas padegim. Dabar traukiam į kelią. Nu
Viskas okei, okay. Užsikūrėm. Užsikūrėm, bet va, taip mėgstinai pradžiai padusti. Paskui įsivažiavo viskas okei. Okay. Daug gazo. O va, konkurentam net užkurti sudėtinga. Tai čia jau nežinau pas ką blogiau. Gerai, mataisi tu ir kalnas, į kurį užkopiam. Važiuojam iki kito kanjono, abudu padegę, tiek aš, tiek Renaldas. Aš jau džemperį užsidėjau, nes viskas rankos dega. Pas Renaldą irgi rankos sprandas, viskas. Gavom saulės dozę. O dabar iki liko 16, ne, 16, liko netuna valandą iki kito kanjono. Paskui parodysiu pavadinimą, dabar pats neatsimenu. Na ir ten kažkur bazuosimės toje klavietį. Būtų gerai, kad būtų internetas ir jau būtų visai neblogai nusimaudyti po kažkom šaltu. Važiuojam, dabar kaip ir... Jo, tai čia tas mūsų kanjonas, kuriuo mes realiai visą laiką ir važiavom. Pro jį, po jį, per jį, per šonais, žodžiu, leidomės, kilom. O dabar važiuojam, nežinau, būtų labai gerai nusileisti iki upės lygio ir apsistoti. Būtų fan ir nusimaudyti. Čia kažkas vyksta. Kempinimo irgi. Ai, čia kempinimas. Jo, matau, neapsimu. Okei, okay. Tai žodžiu, yra keletas stovyklaviečių tokių camping site'o. Mes bandom važiuoti toliau. Keliukas labai labai tiny. Food, drink, sleeping, camping free. Visiškai nieko neradom. Tiesiog va, toksai keliukas, plynė. Nu, ne plynė, kalnai aplinkui, bet nei stovyklavimo kokios zonos galima rasti padarios, nei interneto. Tai visiški batai. Bet radome keliuką. Mistinį. Leidžiame žemyn. Gal rasim upę. Rybalkos vieta. Įsimaudyt, bet ne čia, o čia. Va čia pūkštėlėjau, blema gavau ledinis, nes čia toksai upeliukas įteka, o paskui į tą įteka. Taip atsargiai drąsiai dėjau kojas, kur tau, geras tas vanduo, ne ledinis, tai jaučiu veidas dega, nu nieko, gera para ir atsigausiu. Tai va, dabar kol kas planas grįžti iki mašiniuko. Mes pravažiavom šiandien porą kempingų.
tai užsuksime juos, ar ten yra kokių nors gyvybės ženklų. Jeigu yra, paklausim, ar turi dušus normaliai, ar turi internetą ir panašiai. Jeigu ne, tada keliaujam toliau link didesnį miestą, kuris turbūt bus Juodkalnijos sostinė. Tai paleskam. Jo. Kalnų upė. Gerai atrodo. Man čia grinai tokia kaip ir filmus, kur meško, žinai, salmons tos lašišas gaudo. jo. Graipsto. Ten trobelė. Čia gerų viečių yra, anoj pusėj. Nu va, čia kaip ir kempingo kažkoks šeimininkas gyvena. Pasižiūrėsim, ką šneka. 4G. 4G? O, tau gerai. Čia atrodo, žinai, kai išpasakų namelio. Nu. Bet čia mes nevieni, čia kažkas gyvena. Paškiukai. Einam pažiūrėti. Čia kaip iš lintingo posūkio. Nu, tas dėdulė činais toksai atėjo, dar nuvedė mus iki apačios, šiaip kaip ir nieko. Bet su internetu ne kažką, ne piragai. O ir šiaip žiauri karšto. Priupės, tai dar kai buvo nusileidę, tai nežinau, bandom turbūt važiuoti iki sosnės. Ten radom kempingėlį tokį. Ir tada tuo pačiu rytoj ir ten išsimiegoja. Galėsim tas palapinės palikti ir leikti į sosnę apsidairyti, pasifilmuoti, pasižiūrėti. Tai toks kaip gautųsi vienu šūviu du zuikį. Tai turbūt logiškiau būtų arčiau sosnės miegoti. Liko kem kilų. Tai aš manau, bandom taip daryti. Nu, davai, hebra čia reikia. Biurukas paprašė pagalbos sustoti, pabandom. Tik nežinau, kom galėsim pagelbėti. O, čia dabar dar. English, Spanish, Lithuanian. Dvinečiai, tai pomoš nešto? English. Montenegro, Serbia, no. English. Help, da mi akumulator pripūrė iš malo. Pirku? Do you have for... Jisai jaučiu nori, kad prikurtino su krokodilais. Na jo, o mes turim krokodilus. Mes tai ne, pas jos. Tai jo, bet reikia krokodilų. Jisai nori, kad prie mus pakeistumėm įdėtojami mūsų automobilį, ar kad nesuprantu. Ar prikurti tiesiog? Tai, o kiek krokodilų tai neturim? Neturim. Laidų tai ne. Turi jie reitį su įkrį. Neturim. Ne krokodilų nori. Generatorius miręs ir nesugeba visiškai užkurti. Sako, ar galite, sako, pas save užsidėti, pas save automobilį įsikurti. Bet jeigu akumas miręs, tai mes pas save vis tiek neusuksime, mums starteris nepagaus. Aš nežinau. Tipo, su savo užkrauti jam akumą, ne? Akumuliatoris, in here, starter, no. Yes, te. A ne, no, utvarkau. Ne, nežinau, mes nelabai laiko turim, turėtum krokodilus. Reikia bandyti ryčiui su Ignu. Ne, wait. I will call... Nes padėti tai norim, bet...
lemba, čia mums, žinai, ardytis, trauktis akumuliatorių, dėtis mirus ir per starterį vis tiek neužkursim. Sveikutė, šitą pas jūs krokodilai? Nebūnį, we don't have time, if you want... A nemožė cirkam į alternatorių, meni nebūnį, no! Ja nemam strojų. If you want, I can offer krokodilai. No, to! Brate, slušaj, cirkam į alternatorių. Tai koks skirtumas, ar krokodilus pajungsim, ar jo kumą įsikišim? Nau krokodilus, nau kablovi, nemožė. Ką? Nemožė. Yra skirtumas. Znači, možė ovo, ovo, uždėmo stavimo tu. Pėt minūtą. Kur? Matai. Mes turim papildomai prisijungę tos klėmus. Taip, aš ir apie tą galvoju. Atsukinėti, prisukinėti, priveržinėti. No. Matai, dai upalį, ono, da ti napišė. No, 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 no. If you want crocodile, if no, we go. Yeah, only crocodile. Ale nemožė crocodile, nemožė dupali. Ne, ne, tada važiuoja. Od mase grazie. We have inverter and a lot of cables on there, so yeah. We don't want to disconnect. Da, da. So, they should da. Sorry. No, you're welcome. Čia toks labai neaiškus. Galisi kažką, žinai, generatorius nenori sudeginti, dar ką pasakyti. Strupski! He's our friend. Yeah. Žodžiu, jisai nori... Strupski, brate. Strupski, reišta. Dai, palik. Jisai nori, kad tu įsidėtum savo jo kumą ir užkrautum. Patranky gal biškį, gal pajudinti reikia, tos, gal tuos laidus tiesiog reikia pajudinti. Nu čia. Pabandyk atsidaryti kapotą. Jo, tai pasižiūrėsiu. Žodžiu, neturim šviesos, o dabar dar tunelių toksai ruožas, kur eina tuneliukai, rytis nekelia, nes tada galėtų bent būti palyda jie mūsų. Nes dabar ant avarinio važiuojam į tunelius, vien tam, kad avarinis apšviestų. Ryti! Žodžiu, pas mus nėra šviesų, o dabar dar eina tuneliai. Sakau, pas mus šviesų. Niekas nesikeičia. Alio. Radom solutioną. Su šviesom patys. O ką daryti? Ta prasme, važiuoti reikia, temsta. Negalim labai čia užsigaišti laiko, interneto gero irgi nėra, kad su ryčiu susisiekti. Gerai. Aš jungiu avarinį. Aš taip šviečiu, dar iš savo galvos šviečiu. Žiūrim, čia gausis kas nors, nesigaus. O tunelis trumpa šitas. Gerai. Pavyko. Gerai, išjungiu avarinį. Nuotykiai. Čia žiauri yra. Takas nenusprogo apšvietimus, liko tik tik avaritai. Jo. Tai dar greitai sureagavom. Labai greitai. Man jau yra vieną kartą tai buvę, kai su Mazda 323 Elite lėkiau. Pirmą nakties ar ten 12 visiškai dingo apšvietimus. Kelyje link Prokronį, link Elitos. Ką tada darė? Sustojo navarinio bachuriukas, sustojo, sako, lėkiu ten. Link galytų, sako, jeigu gali mane, jeigu nori vykis. Sako, aš to šviesų seksiu pagal lempas. Tai sako, okei. Okay. Gerai, hebrytė. Palaukė. Be šviesų važiuojam. Karočia, pas mus tik avaritai veikia. Įvažiavom į tą ilgą tunelį, kur jūs nukazavo, da klina tamsa, nieko nesimato. Jungiau greitai. Gavaritai tik veikia, neveikia šviesos. Nedarėt, nekūrėt nieko su jo? Ne, tai tą prasme, sakau, įvažiavom į tą ilgą tunelį. Jūs numynėt, tai ką, avarinis jungiau ir išvažiavom dar iš tunelio, viską pasiėmėm prožektoriukus ant galvos dabar. Mes
mes jau galvom kažkas su tuo. Ne, tai arba gal kažkas turėlė, dar kažkas. Gerai. Nu, tėvai. Na, čia... Ilgos. Čia ilgos. Tai aš va tą ir noriu daryti, ja, kad jūs tik tai toli neliektume, nes jau ką tunelį aš vien matau, kur jūs sukat. Mes tiesiog jūs seksim ir viskas. Gerai. Jo, pas jums apšvietimas tik už du. Išjung savo. Išjung savo, nemoku. Tai šitas trumpas. 108 metrai. O, man va šiandien. Nebuvo toks ilgas. Kontento! Kontento! Nu ką, saulutė leidžiasi, įvažiavom į Podgoricą, Vietkalnijo sostinę, kol kas vaizdai local tokie, užmiestis visgi. Žiūrėsim, kaip toliau seksis. Tenais pamatyti ką. Aišku, šiandien nėra didelio plano po miestą tasytis. Svarbu iki kempingo da važiuoti su švieselė. Ir tada rytoj turėtume pasiblaškyti po miestą. Manau, toks būtų neblogas planas. Saulutė. Supermarketą. Kūro kainos. Euras 37, 33, dizelis euras 19. Žodžiu, man atrodo, diena pasiekė kulminaciją. Renaldo, vsio, jau jam reiks 3 down, konkrečiai, porą skarpų. Hebra visiškai nudegė, kaip ir mes, nuvarė į vaistinę nusipirkti kokią nors kremą, kurį šaldytų. Nes jeigu nes jau galėtinės. Galėtinės, kaip ir mano veidė, sakė galėtinės, nežinau, aš nematau. Nu, savo, savo. Tai va, įsiskirstėm vėl, mes varom ieškoto kempingo, tai kempingas ir tai dar už 17 minučių. Mes dabar, be apšvietimo. Dabar temsta, mes be apšvietimo. Kempingas neaišku, bus internetas, nebus ten kažkokai obelų sodyboj. Nu žodžiu, welcome to Juodkalnyje. Bet va, su Renaldu šnekam, truputį gamta keičiasi daugie akmenų ir ta pati žolė daugiau tokia išdžiuvus. Bet nu, augalyje visai. Augalyje keičiasi irgi, jo. Matosi, kad judam link jūros, gal čia nais mažiau ir kritulių. Ir šiaip žiauriai šilta. Parodai mūsų termometrą. O mūsų termometras susprogęs jau. Žinau, kad maksimaliai jis buvo pasiekęs 6 laipsnius, tai matomai buvo kažkurią dieną gal dar daugiau ir pup, sprogo, ištekėjo spiritukas, reikės naujo termometro. Let's go to... Kempingo? Ne, sostinė. Podgorica. Podgorica! Atlėkė į kitokio kempingėlio, blema, šiaip kaip ir žiūri, viskas fainai, bet sako, nelabai apgyvendinu, bet kaip ir galėčiau. Rytį su Ignu irgi jau tipo nori imti Airbnb, kad nusimaudyti, įsiskaut rūbus. Taip dvėjojom, nes dar norim ir miestą pamatyti, o jisai sako, priklaušiau tikrai šią naktį, bet dėl kitos nakties nesu garantuotas, kad galėčiau. Tai žmogelis iš kempingo, tai dabar užbukinau kambarį. Nu, ten kaip butas, kažkas tokio.
tai keturiem žmonėm turėtume tilpti čianais 5 minutės kelio iki vietos, nu ir viskas. Visi susirinkam, rytis su Ignu irgi atvažiuoja, apsistosim, nusimaudysim, atgaivinsim biškį šaltų vandenį savo odą, nes visų odą nudegusi. Nu ir bus kaip bus. Sumokėjau 56 eurus, tai gaunasi naktelę 28, jo. Mamo, kaip ir čia mūsų. Šitas? Turbūt bus tas gal, va, šviesus. Ten. Statyk ant to garažo, pažiūrėsim. Va, gali būti šitą moteriškę. Hi! Yeah, we are book room. Yeah. Mūsų butelis. Taip. O, super. Internet šifra. Ok. Virtuvėlė. Da, šifra. Super. Ok. Pinigus sumokėti. Tai aš sumokėjau. A, sumokėjau. Juk apie Airbnb. A, ok. Market. We will find. Market tamo. Okay, no problem. Frigider tu. No problem. Okay. A, tu, ovo. Ovo, ne, dušas. O, very good. Da. Perfect. Portugal. Viskas čiki. Ko žvengi? Išdegėsio. Tai radot kremą nusipirkti? Rado. Kiek kainuoja, sakau, jau kaina nesvarbu, sakau, jau dabar tik tai buvo. Tris paėmėm, sakė, čia mažas porcijos, tai... Taip pat savis, aš pat jūs vilėsim, biškiai. Visi mes vilėsim. Bet kaip, tu tai vėlėsimės. Žodžiu, hebra žiauri nusikalus visą, veikia užšokti į parduotuvę, nupirkti jiems. Gyvybės eleksyro, manau. Va, Trend Marketas, okei. Okay. Čia nais nealkoholinis. Nežinau, kodėl aš paėmiau po 4 skardinės. Iš viso aš paėmiau 8 skardinės kaip 4 šonė, bet aš alkoholio nevartoju. Sau pasiėmiau jogurto. Nes man jau atsibodo tie visokie spraitai, visos gazirovkės, kurios daužo mano dantis, o pieno produktų pasilgų. Kadangi dabar turim šalitų ir turim progą, tai reikia pasimti visokių jogurčiukų, nes paskui vėl neaišku, kada galėsim normaliai to ko pavalgyti. Little bit stressed down. Tai man gaminti kažką? Ne, pivo paėmiau. O, pivo. Šiandien bus stressed down. Truputį stressed down. Tai mano rankyčių skirtumas. Ta, kur prie vairo, kai vairavo pro langą, ir ta, kur tik tai vietą rado. Normaliai. Tai virti makaronų? Jop, surprise. Pivo. Nenori. Žaizdu. Visi čia. Gal to rankas nukloja. O stipri tipo matos per kamerą mano rankos. Paim. Ne, dabar prieš tą apšvietimą nelabai, bet... aš kur nufilmavau va laukė, tai ten buvo kosmos. Pala, aš galiu Igną parodyti. Ryčio kadrai gyvenime. Ja, pala, reikia iš naujo. Žiauriai. Ta pardavė nežvengia iš jūsų. Žvengia šiaip kitą pardavė. Šitą, jūs visus maišus atnešėt maistą, man atrodo, turėjo būti daugiau negu 3. Buvo dar vaisių vienas palaidas maišas. Tai nežinau, vaisių, man atrodo. Ir viską, vaisius turėjo atnešt.
balius baigtas. Enaldo buvo padaręs dešrelį su makaronais. Su makarais. Dar net nesuvalgiau visko. Jau kur tu gasi trasą. Laikas ilsėtis. Hebrytė irgi nuėjo. Jiems nepasisekė, nes jie neturi kondicionieriaus, o pas mus tenais 17 laipsnių dabar kaip pučia, tai taip gerai. Aišku, nepučia tiesiogiai, tai nebijogiai, neperšalsim. Bet pučia į viršų, tai tiesiog vėsina oro temperatūrą. Nes negana to ir šiaip karšta, tai dar mes sudegę, tai čia kondicionierius yra išsigelbėjimas. O rytoj, jeigu pavyks, tai bus surprizas mano senesniems sekėjams, ypatingai nuo Skandinavijos. Pamatysit. Bus surprise, tikiuosi. O šiaip tais geroms vakaro. Ačiū, kad buvo čia superinė dienelė. Su Hebra šnekėjom, kad turbūt čia buvo tokia maks iš maksiškiausių kol kas dienų per visą šitą kelionę. Tokia labai intensyvi, visko buvo. Visi nusikalė, visi sudegė, tai taip normaliai. Ir susimatome rytoj tada. Čiau.